Sveiki visi, darome naują objektėlį, ateisim iš arčiau, pažiūrėsim, kaip darom ir ką darom. Jau čia beveik užbaigta, liko tik tai čerpę sudėti. Va, užlipom į antrą aukštą, matot, atrėmimas koks padaryta, kadangi nėra kolonos, tai sugalvojom tokį sprendimą, kaip padaryti. Kad be kolonos. Plėvelės lauke nededame. Taip skaitau, kad čia jinai nereikalinga. Čia yra kolona. Per vidurį gegnių jungimas ir su spyriu tokio įdėta. Gerai, žiūrim viduj. Perdanga yra sumontuota, metalinė sija paremta, ant sijos yra senelė, padaryta karkasinė ir sija atraminė. Va taip atrodo. Šitam objektelį naudojame kalibruota mediena impregnuota, kadangi užsakovas pageidavo, kad būtų impregnuota, tai impregnavo. Impregnavimas kainavo 300 eurų. Mano nuomonė, tai nebūtina visiškai impregnuoti stogo konstrukcijos, kuri yra viduje. Va, kas čia? Čia irgi senelė. Raminė senelė karkasinė padaryta. Kadangi šlaito ilgis yra apie 10 metrų, tai jungtos gegnės. Senelės viršui. Balkis dėtas 95 ant 105 ir ant jo suglūdyta gegnė. Plėvelė dėta išilgai. Ant plėvelio tašelė dėta, ant plėvelės po makaronų dėta pur juosta, kad būtų visiškai sandaru. Kada dedame iš ilgai plėvelę, gaunasi sandarumas 100%. Kampai yra, kampus užraudome su vinimis.